Apmaudus pralaimėjimas. Porą kartų galėjom uždaryti rungtynės, ypatingai gale, kai turėjom berods plus 7 taškus. Ir kažkiek ir šviežumo pritruko. Nesinori teisintis rungtynėmis sekmadienį. O pagal statistiką turbūt patys matėt du dalykai, kurie tragiški. Tai besikartojantis dalykas atkovoti kamuoliai puolime. Varžovai sugriebė 16, kas leido jiems turėti super daug antrų šansų. Tai šitos problemos niekam negalim išgyvendinti. Yra du dalykai, čia yra fiziškumas ir yra ėjimas ant kamulio. Patys tik paėmėm tik 5, taip pat rodo mūsų mažą aktyvumą. Na ir puolime, tai čia turbūt iš gynybos viena iš blogesnių dalykų, šiaip gynyba buvo nebloga. Na, puolime 23 klaidos, kartais išprovokuotos varžovų, kartais visai neišprovokuotos ir manau, kad tas kainavo pergalę. Trenerio, kaip ir minėjote, pirmavote ilgą laiką rungtynių. Kokių būtent detalių pritrūko smulkmenų rungtynių pabaigoje? Na vėl, klaidos prisimant kamuolį, klaidos persivarant kamuolį per vidurį. Vieno iš paskutinių atakų vienas iš lyderių turėjo prisimti kamuolį, neprisėmė. Na, čia yra paprastos krepšinio gudrybės, padaryti apgaulingą judesį, prisimti turbūt nuovargis. Ir tada Ulanovas neplanuotai turėjo baigti, jėmėsi ant savęs. Taip kad tie smulkus dalykai, klaidos priimant kamuolį, persivarant kamuolį. Tai, jeigu 23 kartus būtumėm bent metę į krepšį, tai turbūt būtumėm kažką į metę. 23 klaidos bloką, ko nustebino varžovai gynybai kažkokiais specifiniais dalykais? Na, ruošiami zonai, tai zonos šiandien nebuvo. Turbūt išsigando prieš mūsų tritaškius, esame viena iš geriausių metantus tritaškius. Tai paprasta, asmeninė gynyba taikė, agresyviai gynėsi ir pridarėm klaidų. Tas nuovargis galbūt pasireiškė galbūt ilgesnėje perspektyvoje, bet ta rungtynė pradžia 26-13 jūsų buvo ir tada, kas jūs akimis išmušė tą komandą, ar keitimai, ar kodėl ritmas dingo? Na, pirmoji pusė gal kažkiek buvo ir keitimai, na, o antroji pusė atrodo irgi, jau susikrovėm persvarą, jau pagavom gerą ritmą ir apsigynėm, reikia tik perėti į vidurį, iš 7 belieka 5 ir panašiai, tai pralašėm 4 kėlinį kažkiek ir kažkiek pradėjom daryti daugiau klaidų. Jūs šiek tiek užsiminėt, kad kažkuria iš paskutinio atako turėjo baigtis ant Evans, o kurie ten iš tų paskutinių prieš paskutinę ar paskutinę? Prieš paskutinę turėjo baigtis, bet pavargė, neprisėmė kamulio, turėjo tada Ulanovas improvizuot, na, bet kokiu atveju komanda pralaimė, atsakingas treneris. O tokių pralaimėjimų buvo ir skaudus prieš Arsvėlį, prieš Alba, kiek dabar sudėtinga irgi tas suvaldytas emocijas ir kai laukia rungtynės penktadienį? Labai sudėtinga, na, dalinam taškus ten, kur nereikia. Dar kalbant apie rungtynį pabaigą, ten buvo autas ir paperžiūros teisėjai lyg ir vėl gražino jum kamuolį, tada vėl apkeitė, jūs supratot tą situaciją, kas ten kaip taip pasikeitė? Negaliu komentuoti teisėjų, bet žinot, yra toks lietuviškas posakis, kad bet jį pasilaikysiu savo, negaliu komentuoti teisėjų.